Laida finansuojama Europos regioninės plėtros fondo lėšomis. Gerbėmėjai Lietuvos televizijos žiūrovai, jūsų dėmesio Viktorina Gamtos kodas. Laida, kuri pamėgins jums įrodyti, kad net ir pelkėje galima turiningai praleisti laisvalaikį. Laidų ciklas sezono pabaigoje vainikuos kartu su Arūno Matelio kūrybinė grupė Nominum skelbiamas dokumentinių filmų festivalis konkursas. Jame Lietuvos kino meistrai, o galbūt ir jūs, atskleis savo požiūrį į Lietuvos gamtą, jos ekologiją. Mūsų laidoje tradiciškai varžosi trys dalyviai, atsakinėdami klausimus kokią nors vieną temą apie Lietuvos gamtą ar ekologiją, o kartais ir apie kitų šalių gamtą bei ekologiją. Šį kartą mes pasirinkome temą apie Europos draustinių tinklą Natura 2000, kurio saugomi nykstantis gyvūnai ir paukščiai visoje Europos Sąjungoje. Pradedame mūsų Viktoriną. Pirmasis iš sėdinčių čia studijoje teisingai atsakęs į klausimą tampa pirmojų žaidimo dalyviu. Klausimas. Iš paukščių srities, iš karto pasakysiu, koks nedidelis paukštelis laikomas pavasario skelbėjų ir savo čirenimu, matau, taip, ir savo čirenimu, nebereikia tęsti tikriausiai, ar ne? Taip, koks tai paukštelis? Vyturys. Vyturys, vėversys, turbūt, taip, ar ne? Taip, atsakymas teisingas pats. Prašau prie pulto. Taip, atsakymas teisingas, tai yra vėversys, tiksliau dirvinis vėversys, beje, nors Lietuvoje jų ir gausu, tačiau visoje Europos Sąjungoje jie nyksta. O kai kuriuose valstybėse šį rūšys netgi paskelbta nykstančia. O dabar laukiame arba ieškome antrojo žaidėjo, antro norinčio užimti vietą prie pulto. Koks kai kuriuose kitose Europos valstybėse retas, bet Lietuvoje gan dažnas paukštis, atneša vaikus? Taip, jūsų atsakymas? Turbūt gandras. Ne turbūt, o tikrai gandras. Prašau. Galima būtų pridurti, kad ne tik atneša vaikus, bet ir palieka jos kopūstos, ar ne? Tai būtų pilnas toks jau atsakymas. Be abejo, tai yra baltasis gandras, Lietuvos nacionalinis paukštis, todėl jo pilna visur, ne tik pievose, bet ir folklore. Skaičiuojama, kad Lietuvoje perėjo apie 13 tūkstančių gandrų porų, o pavyzdžiui, Danijoje, jeigu jūs galite įsivaizduoti, yra tik tai visoje Danijoje viena arba trys poros. Švedijoje 3, Belgijoje 45 arba 46 poros. Įsivaizduojate, viskas suskaičiuota, inventorizuota. Beje, pernai baltasis gandras tapo Lietuvos metų paukščiu, kaip ir sportininkė. Kokia sportininkė tapo metų sportininkė? Simona Krupeckaitė, teisingai. Ir tokius rinkimus, turime ne sportininko paukščių, rengia Lietuvos ornitologų draugija. Iššūkį jums, šį kartą mes vėl vienas žinomas žmogus, kurį jūs matote arba matėte ir matysite, tikiuosi, televizijos ekrane, o taip pat ir turbūt teatro scenoje, tai teatro ir televizijos aktorius, laidų vedėjas Džiugas Siaurusaitis. Kaip matote, šį kartą prie pultų susirinko vyrišką tokią džentelmenų kompaniją, todėl ir pradedame susipažindami. Prašau, kas jūs, ką veikiate? Taip, aš esu Darius iš Vilkijos, miestelis Kauno rajone, o dirbu ir studijuoju Lietuvos energetikos institute Kaune. O koks hobi, gal susijęs su gamta? Turiu du hobis, tai yra sportas ir gamta kelionės. Kelionės, taip. Puiku, prašau. Andrius Moksleivis iš Molėtų rajono. Ką labiausiai patinka mokytis? Geografija. O, tai reiškia, neatsitiktinai, ne, čia atsidūrėte. Na ir Džiugas, kaip ten santykis su gamta, kad teatras ir... Tiesioginis santykis su gamta. Kaip jis pasireiškia? Tai turiu du hobius. Rinkt šiukšlės. Ne, jokiai. Na, apie hobius... Hobiam, tiesą sakant, ne tiek ir daug laiko lieka, bet vaikščiodamas po savo kaimą, tai dažniausiai šiukšlę pakeliu. Kuris yra kur tas kaimas? Vaidotuose. Tai va. Tai, bet ne žvejyba, ne medžioklė, ne? Nes tai ne, nesu fanatikas žvejys, nesu tikrai medžiot,
labai norėčiau ir mane daug kartų yra kvietę, bet niekaip pat neprisiruošiu. Bet vaidinti teko medžiotoje? Vaidinti medžiotoje irgi neteko, auką nebent. Raudonkepuraitė į zuikį vaidinumą. Na jo, zuikis, toksai veikėjas, gali būti ir auka, jeigu vilkui pasitaikys, anksčiau negu raudonkepuraitė ant kelių. Puiku, nes aš klausiu dėl to, kadangi čia bus nemažai klausimų, tu galiu šiek tiek išduoti apie paukščius. Mhm. Taigi tie, kurie mėgsta paukščius. Aš pažįstu teatro režisierių Gintarą Varną. O aš Petrą Garnį tokį pažįstu. Aš dar Povilą Gaidį pažįstu. Iš tikrųjų, Lietuvoje nemažai paukščių. Nemažai tokių ornitologinių pavardžių. Ir kaip sako, ta lietuvių liaudės patarlė, buvo žmogus tapo svarbių paukščių. Tai irgi. Gerai, o dabar turbūt, kol jūs ir mes pasiruošime, galbūt dar aptarsime kai kurios spaudimo niuansus, kviečiame pažiūrėti mūsų kolegų parengtą reportažą. Šį kartą jums papasakosime apie plačiai visuomeniai, dar ne itin gerai žinoma, kuriama bendra Europos Sąjungos saugomų teritorijų ekologinį tinklą. Jis vadinamas Natura 2000. Šis ekologinis tinklas jungia teritorijas, kuriuose yra nykstančių gyvūnų ar augalų. Jo tikslas – išsaugoti natūralias sąlygas nykstančioms rūšims ir tai padėti joms išlikti. Tai yra atrenkamos pačios svarbiausios tiems objektams išlikti vietos ir nustatomos reikiamos apsaugos priemonės. Ekologinis tinklas Natura 2000 pradėtas kurti prieš 18 metų, įgyvendinant buveinių ir paukščių direktyvas. Šiuo metu Natura 2000 užima beveik penktadalį Europos Sąjungos sausumos ploto. Ši programa nėra skirta tik naujoms saugomoms teritorijoms steigti. Didelė dalis Natūros 2000 išskiriamų teritorijų dėl ekologinės vertės jau anksčiau yra paskelbtos saugomomis teritorijomis. Saugomos teritorijos gana sėkmingai buvo steigiamos ir iki Lietuvos įstojimo Europos Sąjungą, nes net 85% visų Natūra 2000 teritorijų yra surastos, aptiktos ir išskirtos Lietuvos saugomose teritorijose. Tad dažniausiai jokių naujų veiklos apribojimų nereikia nustatyti. Tik parengiami planai, kaip tą pageidaujamą teritorijos būklę išsaugoti ateinančioms kartoms. Todėl pageidautina, kad ūkinė veikla, kuri suformavo tas vertybės, sudarė sąlygas joms išlikti, būtų tęsiama ir nekeičiamas jos pobūdis. Žmonės dažnai klausia, ar gali tapti jinai intensyvesnė, tai tiek pat pavojingas ir veiklos nutraukimas ir jos intensyvinimas. Kas kita, jei į ekologinį tinklą Natūra 2000 įtraukiama naujų teritorijų? Atvirai pasakius, žemės savininkai nėra labai entuziastingai nusiteikę dėl naujų saugomų teritorijų arba dėl Natūra 2000 teritorijų išskirimo. Vienaip ar kitaip tai reiškia, kad turės būti skiriama daugiau dėmesio tai teritorijai, ir tas dėmesys lems, kad tos teritorijos kitokio naudojimo perspektyvos yra suvaržytos. Pagal kaimo plėtros programos priemonę Natūra 2000 žmonėms kompensuojamos pajamos prarastos žemės ir miškų ūkyje. Tačiau finansinių priemonių, skatinančių gamtos saugojimą, nėra. Yra ir praktinių mechanizmų, kaip žmonėms atlyginami patiriami nuostoliai, tačiau kol kas kalbam tik tai apie nuostolių kompensavimą. Ne, nėra ypatingai stiprių mechanizmų, kaip žmonės paskatinti dirbti gamtos labai. Mūsų kalbinti gamtininkai išvelgė šio ekologinio tinklo ne tik privalumų, bet pastebėjo ir jo įgyvendinimo trūkumų. Privalumai Lietuvos gamtai skiriamos didžiulės Europos Sąjungos lėšos. Trūkumai kartais dirbama, taip sakant, dėl varnelės statistinėje eilutėje, bet ne dėl konkrečios naudos gamtai. Man atrodo, kad Natūra 2000 teritorijos labai gerai pritapo prie mūsų nacionalinės saugomų teritorijų sistemos ir tai yra geras dalykas. Tiesiog vienas dalykas, kad mes gaunam gan nemažą paramą savo veiklai, tai yra labai gerai.
Ir kitas dalykas, kad aš manau pati gamta, jau jinai yra kur kas daugiau stebima, nes Natura 2000 nėra vien tik tai tvarkymas, yra ir stebėjimas. Kas man nelabai patinka, galbūt tai, kad mes vis dėlto siekdami to, kad būtų graži ataskaitos, gražios ir statistika, kad tie plotai yra didžiuliai uždėti, nors tų vertybių yra, vertybių reiškia šitas, sakysim, yra, jie koncentruojasi nedidelėse plotuose. Ir tada, kai visa Dzūkijos nacionalinio parko teritorija ir Natūra 2000 teritorija, tai labai sunku paruošti kažkokį tai ir gamtotvarkos planą. Ir vėl tai yra, įsivaizduojat, kad yra, kaip sakysim, sūris su skylėmis, bet tų skylių daugiau negu sūrio yra. Bendras tinklo Natūra 2000 plotas Lietuvoje, įvertinant tai, kad buveinių ir paukščių apsaugai svarbios teritorijos sutampa, sudaro apytikrai 12% šalies teritorijos. Europos Sąjungos vidurkis – apie 14%. Tačiau galutinės tinklo Natūra 2000 ribos Lietuvoje dar nėra aiškios. Jas turi patvirtinti Europos komisijos samdyti ekspertai. Pradedame žaidimą. Taisyklės paprastos, bet aš jas priminsiu, nes Džiugas Biros dar nekart nedalyvavo, turbūt net nežiūrėjo mūsų laidos, ar ne? Žiūrėjau, bet į taisyklės nesigilinau. Taisyklės be abejo. Nuobodžiausia vieta, bet vis tiek reiktų pasakyti. Taigi, kas pirmasis atsako į klausimą be trijų variantų, iš kurių galima rinktis, gauna 100 taškų. Jeigu reikia rinktis iš trijų variantų, tada 50 taškų. Ir paskutinis klausimas, super turo klausimas, įvertintas 200 taškų. Jeigu vieną kartą pabandėte atsakyti, bet neteisingai, antrą kartą jau kartuoti nebegaliu. To paties klausimu. Taigi, pirmas klausimas. Kas yra tyras? Tyras. Ilgoji, netrumpoji, ne tyras, ką mes žinome, o tyras. Ar čia spaudžiu, ar perdėga lemputė? Ne, neperdėga. Spaudžiu. Taip, kas yra tyras? Tyras, nu tai kaip pelkė, laukai, kažkas to. Pelkė, bravo. Gera pradžia. Aš tą žodį kažkaip daugis kitaip laikai įsivaizduoju. Tyrai, tyruose. Šauksmas tyruose. Šauksmas tyruose. Pelkė, miškas arba užliejama pieva. Buvo trys variantai. Ir be abejo, tai yra pelkė, o jeigu tiksliau, klampi pelkė su mažais medeliais ir kieta žolė. Net ir pelkė nelygų, kaip sakoma. Taip, kitas klausimas. Kuriame dešimtmetyje Europoje buvo susirūpinta laukinės gamtos apsauga ir priimtas pirmasis reikšmingas įstatymas, vadinamoji paukščių direktyva. Paukščių direktyva. Čia turbūt reikės variantų, ne? Yra trys variantai. Šeštasis dešimtmetis, aštuntasis arba dešimtasis dešimtmetis. Taip, matau lemputę pirmąją. Sakysim, aštuntasis. Aštuntasis. Ar čia... Taip. Iš tiesų atsakymas teisingas. Aštuntajame dešimtmetyje žmonių gyvenimas vakarų Europos valstybėse pasiekė aukščiausią lygį. Todėl visuomenė ėmė labiau domėtis gamta ir suprasti jos išsaugojimo reikšmę. Po ilgų diskusijų 1979 metais Europos bendryje sudarančios šalis narės priėmė direktyvą dėl laukinių paukščių apsaugos, vadinamąją paukščių direktyvą. Taip, kitas klausimas vėl apie paukščius. Meldinė nendrinukė, viena rečiausių ir labiausiai nykstančių Europos paukščių rūšių, gyvenanti ir Lietuvoje. Mėgsta šlapias pievas, pelkės. Kodėl 20-ojo amžiaus viduryje jos pradėjo staigiai nykti arba sparčiai nykti? Taip, kažkaip vis kliūna, ne kažkas? Jo, nes sparčiai pelkių pradėjo mažėti. Dėl ko? Sparčiai pradėjo pelkių mažėti. O dėl ko pradėjo pelkių mažėti? Nu, reiškia, tos visos pelkės, kas yra sausinamos ir panaudodama pramonėje paprastai. Melioracija, kaip sakant, melioracija. Bravo, taip. Pradėjus sausinti šlapias pievas ir pelkės, meldiniai nendrinukiai nebeliko kur perėti. Visoje Eurazijoje dabar priskaičiuojama apie 20 tūkstančių paukščių, kurie gyvena tik 6 šalyse. Ir Lietuva yra viena iš tų šalių. Kurios Europos Sąjungos valstybės didžiausią dalį ploto užima Natūra 2000 buveinės? Ar bandysite spėti, ar palengvinti šią užduotį? Lengvinkit, nieko nebus. Gerai, trys variantai. Didžioji Britanija, B variantas Lietuva, C Bulgarija. Prašau. Didžioji Britanija. Ne, neteisingai. Galvojate, labiausiai išsivyščiusi, tai daugiausiai ir gamtos saugos. Paspaudė antras kas? Aš nepaspaudžiu. Nepaspaudė. Prašau. Lietuva. Optimistiškas sprendimas. Neteisingas. Dabar paspaudžiu. Bulgarija. Bulgarija, taip. Taip. Teisingas atsakymas.
Didžiausia tokia teritorija gali pasigirti Bulgarija. Matote, Bulgarija turi ko didžiuotis. Natura 2000 tinklas ten dengia maždaug 34% visos šalies teritorijos. O Didžioji Britanija, žinot, kiek procentų tik tai sudaro? Du. Ne, daugiau būtų. Ten yra mažiausiai, iš tikrųjų, Europoje. Yra tik 7%, o Lietuvoje yra 12%. Tai nei daug, nei mažai. Tęsime klausimus apie paukščius. Kokį paukščių šeimai priklauso retas ir nykstantis paukštis rudė? Laukiam. Laukiam. Pirmas, antinių, B, karvelinių, C, gegutinių. Taip, Dariu. Antinių. Kodėl antinių? Man antinių rūdė kažkaip derinasi, pavyzdžiui. Intuicija, puiku. Pasiteisino. Rūdė tai yra retkarčiais į Lietuvą užklystanti nedidelė ruda antelė. Matyti iš tikrųjų retai užklysta, nes galbūt nelabai yra... Galbūt susidūrė už su jie dar. Bet neteko. Taigi tiek tų paukščių tai. Svarbu nesusidurti. Galvo, kad ten rūdė, pilkė ir kokie nors svarbu žalė. Svarbu nesusidurti su tais, kurie tupi ir ten gali truputį užmesti kokie nors, ne, kaip lakštingulos, kurios sugrįžta. Šį beitą kvapnaus. Taip, paukščiai. Mėgiama mūsų tema šį kartą. Kiek skirtingų rūšių laukinių paukščių apytiksliai gyvena visoje Europos Sąjungoje? Čia bus trys skaičiai. Dideli, turbūt. Dideli skaičiai, bet taip sakyčiau, pakankamai protingai dideli. 500 rūšių, 1000 rūšių ir 1500 rūšių. Aš manau, kad 1500. Pasirinkai C variantą, ne? Ne vidurinė rinkaisi C. Šį kartą sprendė, kad galvoji bus pasala. Nebus tikrai. Jo. Bet ir čia neteisingas atsakymas. Deja. Pasirodo. Taip. Klausau, Dariu. Nu, aš bandau tą aukso viduriuką, 1000. Prašau. Nepasiteisino tas viduriukas šį kartą. Aš laukiu. Antrą kartą. 500. Kuklumas pošia. Taip, 500 taškų. Taip, iš tiesų, visoje Europos Sąjungoje yra daugiau kaip 500 skirtingų laukinių paukščių rūšių. Ir maždaug net 40% iš jų nyksta. Gyvenimas ne tik žmonėms nelengvas. Krizė palietė visus. Mes darim su kramtom ir jam paduodam atsakymą, Jovantą. Keiskite savo vaidmenimis. Kitas klausimas. Kokie gyvūnai žiemoja aukštųjų panerių geležinkelio tunelyje? Kokie gyvūnai? Čia gyvūnai, aš sakau, gyvūnai. Bomžai. Yra, dabar yra gražesnis terminas. Varguoliai. Čia būtų D variantas. Būtų D variantas. Daugiau bus drąsuolių, norinčių pasakyti. Trys variantai. Šikšnosparniai, miegapelės arba audinės. Beveik vienu metu, bet manos, kad Andrius buvo truputį anksti. Greitės. Galbūt šikšnosparniai. Galbūt kodėl? Galbūt, kad gerai. Galbūt, kad gerai. Tai. Jaučiu. Šikšnosparniai. Neries regioniniam parkui priklausančiame aukštųjų panerių geležinkelio tunelyje yra gausiausia šikšnosparnių žiemovietė Lietuvoje. Čia nuo žiemos speigos slepiasi daugiau kaip 500 šių žvėrelių. Vieni iš jų – Europos Sąjungoje nykstantis kūdrinis pelėusis bei europinis plačiausis. Ir aš esu girdėjęs, nežinau, čia tiesa ar ne, bet latviškai. Žinot, kaip yra šikšnosparnis? Šiksparnis. Šiksparnis. Panašiai, bet ne visai. Tęsime toliau žaidimą. Tarp Lietuvoje esančių Natura 2000 saugomų vietovių galima rasti ir vieną, kurią puikiai žinome iš literatūros. Kokia tai vieta? Trakų pilis, Anykščių šilelis ir Atžalynas. Paspaudė Džiugas pirmas. Taip, Džiugai. Anykščių šilelis. Bravo. Bravo. Nors, aišku, Maironis apie Trakų pilį rašė. Bet taip. Kadangi toks žaliausia tokia vieta, iš tikrųjų labiausiai legendinė, ne, kaip pagalvojus pagal tos. Kaip pelėsis ir kerpia paukščių pakankamai, tai na, bus ja, irgi žalia. Kalnai, kelmuoti pakalinės publikė. Žodžių junginys Anykščių šilelis, poeto Antano Baranausko dėka, mums yra tapęs netinkamo žmogaus elgesio su gamta simboliu. O dabar Anykščių šilelis yra draustinis, priklausantis Natura 2000 tinklui. Iš tikrųjų, Baranauskas dar anuo metu rašė apie suniokatą šilelį, taip kad jis buvo vienas iš tų ekologiškai pažangių žmonių jau tuo metu. Taip, kitas klausimas. Apie paukščius vėl. Koks Lietuvoje retas ir nykstantis paukštis dar kartais vadinamas rėkliu, buku, kaukučiu, bubliu, upu, duku?
Kad nebūtų per mažai. Trys variantai. Perkūno oželis, B yra kikilis, C didysis baublys. Galima ranką pakelti. Greičiau, nes man tas ranką lengviau kelti. Prašau. Tas trečias variantas, baublys. Intuicija ar? Girdėta. Girdėta. Jo. Baublys, teisingai. Tai iš tiesų yra didysis baublys. Gyvena gausiai apaugusiuose vandenyse. Pavasarį girdimas jau baubiantis duslus balsas. Baikštus, naktį aktyvus, gal net ir seksualiai. Ištikus pavojų, dažniausiai išsitiesia visų ūgių, iškelia į viršų kaklą ir snapą ir atrodo lyg koks sausas stobrys. Kaip kokie žmonės kai kurie, ne? Pavaidytas neveiklis. Kaip? Tai baublys. Stobrys, baublys. Baubė. Pabaidytas nevikriai pakyla ir truputį paskridęs vėl nutupia. Kaip pagalvoja ir pavadinimas, baublys dar atrodo kaip stobrys. Tai vat nepasisekė dvigubai paukšteliui. Ir taip mes priėjome prie tarpinių rezultatų. Darius yra 300 taškų savininkas. Andrius 150 taškų. Džiugas 100 taškų. Dar niekas neprarasta. Žaidimas įpusėjo. Jau taisyklės maždaug aiškios, ar ne? Taip. Kaip, ką reikia veikti, strategiškai kaip reikia viską daryti. Gerai, puiku. Kitas klausimas. Kaip vadinamos ir Lietuvoje aptinkamos pievos, natūraliai susidariusios sausuose, šiltuose, atviruose kalvų šlaituose ir atokesnėse vietuose? Ar čia tik ranka sudrebėjo? Ne. Taip, prašau. Palios gal. Palios? Tokio, kaip? Ne. Ne. Neteisingas atsakymas. Dabar likote du jūs. Ar jums duoti, ar pateikti jums tris variantus? Pateikti. O gal du, kadangi jūs likote dviese? Yra buvo neteisingas. Toks pokštas būtų. Taiginės pievos, pampinės pievos ar stepinės pievos? Pampinės. Pampinės, neteisingas atsakymas. Lieka du variantai. Taiginės ar stepinės? Stepinės gal. Stepinės, intuicija taip. Tai stepinės pievos Lietuvoje yra Kėdainių, Ignalinos, Trakų, Kaišiadorių, Jurbarko ir kitose rajonuose. Tiesa, ten nei klajoklių, nomadų, nei kokių starų, turbūt nesutiksime. Kaip tikrose stepėse. Bet turime, pasirodo, Lietuvoje ir to yra. Ir ko tik pas mus nėra. Koks moters vardas, išverstas į lotynų kalbą, reiškia erelis? Moters vardas, kuris reiškia erelis. Gal merginos žino, kurios čia sėdi? Gal turi tokį vardą? Erelių nesimato. Erelių, ne? Nėra erelių. O ką jūs jums panašios? Įdomu. Taip, gerai, trys variantai. Viktorija, Akvilė arba Regina? Akvilė. Kodėl Akvilė? Todėl, kad ne Viktorija ir ne Regina. Iš tiesų, labai logiškas sprendimas. Viktorija pergalė, Regina karalienė, ne? Viena ar kita kalba, kaip ten bebūtų. Taip. Tai Akvilių yra čia pas mus, ne? Nėra Akvilių. Bet vardas gražus. Ir kas galėjo pagalvoti, kad erelis. Ar erelė? Taip. Tuo vardu pavadinti ne bet kokie, o tikrieji ereliai. Lietuvoje iš viso gyvena trijų rūšių tikrieji ereliai. Kilnusis erelis, didysis erelis rėksnys ir mažasis erelis rėksnys. Yra įrašyti į Lietuvos raudonąją knygą, o jų perėjimo vietos saugomos. Nu, yra dar aišku ketvirta kategorija, kelių ereliai, apie kurias mes esam kalbėję. Bet čia... Tai, kaimo ereliai yra dar. Kaimo ereliai irgi yra. Taip. Tai ereliai gana populiarus yra gyvūnas paplitęs Lietuvoje, bet trys iš jų, kurie mums ypač įdomus yra, vadinami Akvilės vardu. Na ir aišku, erelis ereliai, kaip matote, nelygus, jie skirtingų dydžių, skirtingai rėkia, tikriausiai, kurie daugiau rėkia negu skraido. Rėkia skrysiu, skrysiu, o iš tikrųjų neskrenda. Aš Akvilė, aš Akvilė. Atsistatydinsiu, o ne iš vietos, ne, pavyzdžiui. Erelis rėksnys. Kitas klausimas. Paįvairinimui nepaukštydama. Koks Lietuvoje tikėtinai išnykęs gyvūnas yra natūralus ūdros priešas? Ūdros? Ūdros priešas, taip. Ūdra panašiai tokį bebrą, kažką gyvūną. Gal pateikti tris variantus. Pirmas yra europinė audinė, B europinis bebras, C rudoji meška. Tarsi ir Andrius buvo pirmas. Aš spėjau, kad audinė. Nu, logiškas spėjimas, taip, taip. Konkurencija.
Nu jo, miškų, miškų nėra. Europinė audinė šimta. Vai... Lietuvoj. Aš manau, kad audinės yra visų gyvūnų priešai. Taip. Riedžių netgi. Ir, šiar... ir stirno, jo. Kaip ir BMW. Tikrai aš maniau. Tik... Taip. Paprastai ūdra natūralių priešų neturi, bet europinė audinė laikoma rimta jos varžove dėl maisto išteklių. Beje, tiek ūdrų, tiek audinių didžioji dalis gyvenamųjų vietų yra saugomos. Paukščiukai vėl. Vienas iš įdomiausių paukščių ornitologams yra ir Lietuvoje, Baltijos pajūryje žiemojantis sibirinė gaga. Šie paukščiai žiemoja ne tik Lietuvoje, bet ir dar dviejose šalyse. Norvegijoje ir dar kokioje šalyje? Vėl prieš jūs visą Europą. Atvira. Ar susiaurinti tą pasirinkimą? Spėsiu. Spėkite. Sakykim, Suomijoje. Arti, beje, arti. Taip, o ar dar spėsite, ar norėtumėte išgirsti? Spėkite. Esti. Fantastika. Galima sakyti, kad šiek tiek pasakiau, ar ne, padėjau. Suomija, Esti. Taip, nes variantai buvo Latvija, Estija ir Suomija. Sibirinė gaga, be Lietuvos ir Norvegijos, dar žiemoja ir Estijai priklausančioje Saremos saloje. Gagos per žiemą apsistoja pakrantėje, nuo Nemirsetos iki Kunigiškių. Nuo 1969 metų, kai pirmą kartą sibirinės gagos buvo pastebėtos pajūryje, po truputį jų daugėjo. Pajūryje žiemodavo apie 2000 gagų, dabar jų likę vos porą šimtų. Bet, kaip žinia, gagų vis atsiranda, ne? Lady Gaga. Lady Gaga. Radio Gaga. Nepratruks. Viena įdomiausių paukštyčių, beje, ne? Jo. Įdomu, kada jinai paruojasi. O internete nerašo, galbūt tik gamtininkų žinynuose būtų galima surasti. Kur paruojasi Lady Gaga? O norėtųsi pamatyti tą procesą? Jo, manau, kad daugam čia. Kitaip sakant, jeigu taip dainuoja, tai kaip paruojasi? Jo. Taip. Grįžtame prie mūsų klausimų. Klausimas. Kas yra aliuvis? Trys variantai. Tikriausiai reikės. Ar ne? Vis čia dirvošėmio tipas. Kaip? Dirvošėmio tipas. Ne, neteisingas atsakymas, bet gerbiu jūsų entuziazmą. Trys variantai. Nusausinta pelkė, B, upių sąnašos, C, žuvų rūšis. Taip. Upių sąnašos. Wow. Čia aukso vidurio sindromas ar kas kita? Kažkaip nusausinta pelkė nepanašu. Tai... Vizualiai, tarp prasme, pamatai aliuvį, pasakai žodis aliuvis, ką jis tau primena, kas jis toks? Nusausinta pelkė ne aliuvis nesasocijuoja. Tada koks darbo variantas ten? Žuvų rūšis. Žuvų rūšis. O ką, panašiai galėjo būti, ne? Ne, ne, žuvų rūšių daug žinau, tokios negirdėjau. Lieka tik tai sąnašos upė. Taip, lieka sąnašos. Mhm. Na ir tai pasiteisino visiškai. Tai upių sąnašos dengiančios ir formuojančios upių salpas. Dar vienas geras žodis. Terasas ir deltas. Kai kurios aliuvinės pievos Lietuvoje yra saugomas kaip tam tikroms vabzdžių ir augalų rūšims tinkama gyventi vieta. Dabar dar grįžkime prie paukščiukų. Pažįstate tokį paprastą griciuką? Arba ką jis taip sakoma? Aš Joną Gricių pažįstu, mano klasio, šitas mokykloje mokėmės kartu. Bet jisai neperi. Kaip pats paprastasis ne. Griciukas neperi. O jis peri Lietuvoje keliose vietose. Tačiau žiemą beveik visada praleidžia vienoje, labai konkrečioje vietovėje. Ir kokia tai vietovė galėtų būti? Lietuvos vietovė turiu minėti. Gricius. Kur tas Griciukas mėgsta leisti? Laisvalaikį. Žiemą. Čia turbūt asociacija iš karto, kur pats mėgsta leisti, ne kur ten koks kaimynas mėgsta. Tai žiema čia? Žiema. Kokie konkrečiai vietovėje? Alpėse gal? Kalnų kurorte kokia, ne? O čia vietovė, tam pasakyti, tokia kaip, kaip drevė ar ne, kaip... Ne, čia platesnė prasme, geografinė prasme. Geografinė prasme. Nežinau. Taip, trys variantai. Rusnė sala, Kuršių nerija, Nemuno sala. Dar Rusnė sala. Ne. Kuršių nerija. Taip. Ne, taip, ne, gavosi. Taip, aukso viduriuką šį kartą pasiteisino. Kuršių nerija. Viena iš pagrindinių griciukų žiemaviečių visoje Europoje. Be Kuršių nerijos, jie dar žiemoja Pomeranijos įlankoje, šalia Lenkijos, Rygos įlankoje ir be sąsiauryje ir šiaurinėje Kategato sąsiaurio dalyje. Kaip matote, tas griciukas tikras gurme, jis nebe kokias vietas renkasi. Ne toks ir paprastas, kaip iš pavadinimo. Nes jau Kuršių nerija, ne kiekvienam netgi
žmogui prieinama ir žiemą, ir vasarą. O atgriciukas šia tau. Taip, kitas klausimas. Kuo ypatinga didžiosios kuolingos perėjimo vieta? Taip, ar pasiūlyti jums... Kuo ypatinga vieta? Taip, kuo ypatinga ta perėjimo vieta? Trys variantai tikriausia, ne? Jis suka lizdą tik nudžiuvusiuose medžiuose. B. Jis suka lizdą vandenyje ant vandens augalų. Ir C. Ji perėjo duobutėje ant žemės, išsiklojusi ją sausa žole. Matau, kad įtampa veiduose. Taip, prašau. Vandenyje. Tarsime, ant vandens augalų, ar ne? Vandens augalų. Deja, ne. Nesuveikia aukso viduriukas. Ne, aukso viduriukas, ne. Vat, kokie mes klastingi, tie klausimų sudarinėtojai. Kas dabar ryšys? Matau, kad jau skaičiuojate taškus, ar ne? Ne, kas daugiau aš atsakau tai, kur skirtingai negu čia bus. Čiūgas, prašau. A, B ir C variantas. Reiškia, B variantą jau pasakė, liko tai... A variantas, nudžiūvę medžiai ir C duobutė ant žemės. Duobutė. Duobutė? Duobutė. Pataikyte. Saugiau. Nudžiūvusio medžio, kaip ten be išperėsi. Viskas prasprūs pro šakas ir suduk. O duobutėj išsikloji saugiai. Aš manau, kad labai logiškas sprendimas, be abejo. Tie medžiai tik ekstra... Ant vandens augalų. Kraštutinių atveju, aš manau. Tai atsigert. Ne, bet, matai, yra tų paukščių ekstremalų, be abejo. Taigi didžioji kuolinga, tai jos kiaušiniai tokie. Kuolinga moteris. Tuomet ir vyro pavardė tą patį. Kaip ir kuolingas. Taip, teisingas atsakymas, didžioji kuolinga perė ant žemės, lizdą įsiruošia ant kupsto ar tiesiog duobutėje, išklodama ją sausa žole. Vėjate, kai kurie paukščiai labai yra išradingi, jie netgi savo merginas norėdami prisivilioti, išpuošia šakomis, atsinešia visokių papiriukus, blizgučių ir panašių dalykų. Nu, kaip kurie džentelmenai, kurie kviečia damas į automobilį. Tai, žiūri, mano... Ta elektrinė girlienda pavogė kažkas nuo balkono. Tai jaučiu kuolingą. Kitas klausimas. Lietuvoje reta, tačiau pasaulyje dažna smailiaudegė antis pravardžiuojama dangaus klajokle, nes įveikia ilgas distancijas. Viena tokia antis buvo apžieduota Labradoro pusėsalyje, bet visai netrukus nušauta Anglijoje. Kiek dienų praėjo tarp šių įvykių? Aišku, vargšė, kad ten nušovė per greit skrydo gal. Kiek dienų praėjo tarp tų įvykių? Trys variantai, aš manau, ne? Aš galvoju, kad jo Labradorą suvalgė, bet... Jis skrido per aukštai. Trys dienos, septynios dienos ar devynios dienos? Taip, Andriu. Septynios dienos. Ne. Vėl auksų nepadėjo. Nepataikytas auksų duriukas, prašau. Trys. Ne. Devynios. Taip, taip. Tiesiog per daug pervertinote jos greitį. Ne tokiai greitą, kaip atrodo. Smailiaudegė antis buvo nušauta praėjus lygiai 9 dienoms po žiedavimo. Transokeaninės kelionės joms įprastos. Iš Europos paukščiai nuskrenda net iki Panamos kanalo, o kelios Japonijoje žieduotos antis buvo sugautos Jungtinėse Amerikos valstijose. Žodžiu, labai aerodinamiška antis. O dabar superturas. Paskutinis klausimas. Lemiamas klausimas. Už kurį, kaip primenu, galite gauti 200 taškų. Kokio paukščio balsą Lietuvoje žmonės pamėgdžioja posakių? Krės, krės, varškės, o kam vaikam, kokie mažiem? Taip, džiugai. Lakštinga. Tai jau kita varianta, didžioji kuolinga, bet jau kadangi buvo, tai... Mažoji kuolinga, galėjau. Mažoji gal. Prašau. Kiekšas. Ne. Aš taip palauksiu vėl. Trys variantai, kur aš? Tik neatspėsi. O gali, vis tiek 300 procentų. Kurapka, laukis ir griežlė. Krės. Kurapka, laukis ir griežlė. Aš čia varškės. Varškės, krės. Krės, krės, varškės, o kam vaikam, kokie mažiem? Gal C. Tikrai C? C. Tikrai. Tikrai C. Tikrai C. Atspėjau.
Taip, tai yra griežlė. Perpus mažesnė už kurapką griežlė persiekėjimą pirmiausiai naudojasi greitomis kojomis. Kaip ir turbūt daugelis iš mūsų. Griežlis Lietuvoje pasirodo gegužės pradžioje. Ten, kur griežlis apsigyvena, nuo vakaro iki vėlaus ryto, be paliovos girdėti jūs skleidžiamas garsas, kurį patinas paeiliui kartoja keliasdešimt kartų. Ir kągi, pabaiga, žaidimo pabaiga, ir dabar metas sužinoti rezultatus. Trečioji vieta. Darius, 300. Antroji vieta. Džiugas surinkęs 350 taškų. Ir be abejo, akivaizdu, kad laimėjo Andrius su 450 taškų. Bravo. Nugalėtojui atitenka vertingas prizas, fotoaparatas, fotografuoti gamtai, paukščiukams, ūdroms, kolingoms, žydrą pagauti kolingą. Dėkojame Jums už dalyvavimą, už sąmojų. Norėčiau informuoti Lietuvos žiūrovus, priminti Jums, kad Gamtos kodas kartu su Arūno Matelio kūrybos grupė skelbė dokumentinių filmų festivalių konkursą. Plačiau apie jį galite sužinoti internete adresu kinogaražas.lt, nuorodoje žalias kinogaražas. Norinčius dalyvauti žaidime, studijoje, pažaisti, pasijuokti, pasilinksminti ir šį bei tą sužinoti, registruokitės adresu gamtoskodas@videometra.lt. Kviečiu susitikti po savaitės sekmadienį 16:15 per Lietuvos televiziją. Dėkojame, ačiū. Ačiū Jums. Valonos.